Mama, viskas. Aš jau savo padariau. Aš pasieriau visą šlapą. Žiūrėk, tas tu... Alpaką. Akmenį duot valgyt. Gars užaugęs. Mamyte. Mamyte. Kas čia, Eriukai? Mamyte, šitą valgyt. Eik, duok niam-niam. Mamyte, mano... O, jau turi draugą. Duosi niam-niam, Eriukai. Aldo akmenukus, Eriukai, apgavai šitą? Pabėga, va, jim, ne akmenukų neduok, aš šitą. Palauk, man taip ir pirštą nenukas. Duok savo sakį. Na, gal tu vietoj moco nori tokį? Mėgti, kiek vaiką, nes jis pirštai duoda. Nenori vietoj moco tokį? Ką?